Prieš 5 metus, 2018 metais, aš leidausi baidare per Nemuną. Pats nejaukiausias tiltas sėdant. Irklavau Baltarusijoje virš 300 km, tada kirtau sieną ir Lietuvoje irklavau. Ir mano planas buvo 2018 metais perplaukti visą Nemuną. Tai buvo mano pati ilgiausia tuo laiku kelionė baidare. Ir paskui jau sekė Dunojus ir toliau. Bet tuo metu, 18 metais, tai buvo man didelis iššūkis, išbandymas, kaip aš galėsiu mėnesį laiko keliauti baidare, mūsų didžiausia upė Lietuvoje. Ir tais metais įvyko vienas lemtingas susitikimas, kuris man pastumėjo mintį ir projektą ir visą idėją į ateitį. Tuo metu aš sutikau Arūną Damkų. Tai buvo atsitiktinis tiesiog momentas, kai aš jau artėjau link Kauno, buvo karšta vasaros diena, jau į pavakarę, ir tiesiog pamačiau laivą, būstą, galima taip pasakyti. Ir dar labai tiksliai tuo metu net nesupratau, kas tai yra. Tiesiog Arūnas išlindo ir sako, gal noriu užsukti kavos arbatos atsigerti. Ir aš truputį dvejojau, nes truputį ir skubėjau, reikėjo judėti, maršrutas buvo gan įtemptas. Ir paskui galiausiai sutikau. Ir tuo metu jis man aprodė savo būstą, savo namus, savo studiją, kur jisai ir pasistatė Kauno Mariose. Ir jo idėja buvo nuplaukti iš Kauno Marių iki Marselio, Prancūzijoje. Nuo pat ištakų. Tu dabar plauki? Tai jau 13 diena ir klaimo. Aš noriu įplaukti į Augustovskį kanalą, jeigu jau. Jo, praplaukiau. A kaip ten srandė visur, didelį? Čia va didžiausia. Ten tai iš viso štilius. Čia didžiausia vat aplink. Tai prasme, Lietuvo jau didesnė. O Baltarusija tai grabas. Nu, man baidariai tai buvo minusas rikluoti. Padarysiu arbatą. Paprastai. Jau maisto neturi, noriu iki tas kaita punė kažkokia, ne? Jo. Iki punės pasiekti į parduotuvę užėjai. Jis tą darė upėmis, kanalais, ežerais, kol galiausiai per turbūt 2 metus jis tą Marselį pasiekė. Jisai užstrigo Prancūzijoje, jisai praplaukė ne vieną Europos valstybę ir visai jam gerai sekėsi. Tiesiog buvo vienas momentas, kai jisai priplaukė šliuzą ir jo neleido niekas atidaryti, nes Prancūzijos valdžia pasakė, kad yra per mažai vandens ir mes laikome šliuzą uždarytą. Ir jisai užstrigo gal pusmečiui ar metam. Ir žodžiu, jo visa odisėja ir idėja konvertavosi, kad jisai liko ten net pagyventi ir padirbti, kol galiausiai vėl atidarė kanalą ir jisai galėjo praplaukti ir po, man atrodo, 2 ir 2,5 metų jisai pasiekė tą Marselį. Bet ta mintis, kad jisai pasistatė tokį laivą su tiek daug kvadratų, kur galima iš tiesų būti ir tai nėra jachta, tai nėra kateris, tai yra laivas per brūkšnelį studija, per brūkšnelį namai. Ir aš savo pasakiau, ir aš noriu tokio laivo. Ir faktas, tuo metu neturėjau nei daug laiko, nei finansų įgyvendyti štai va tokią didelį idėją, nes tai yra vis tiek nepigus ir rimtas projektas, ir tai yra gan propaguojama Skandinavijos šalyse, Anglijoje, Prancūzijoje, Olandijoje. Daug žmonių yra ir apsistoja baržuose, kas yra žymiai primityviau, ką yra Arūnas Damkus pasidaręs. Tai buvo elektriniai varikliai, tai buvo saulės panelės, tai buvo... Tai yra gyvenimas nukalėjo. Jo, tik maistą reikia ir viskas. Tai kas yra už mane šiandien. Tai ką mes turime savo būtyje kasdieniško, tai jisai turėjo ant vandens. Ir aš savo pasakiau, one day. Ir po Nemuno kelionės keliavo ir ėjo į Skandinavijos kelionę, tada Dunojus, ką taip pat mačiau tose kelionėse, ką žmonės irgi panašaus yra turintis štai va tokius laivus ant vandens.
ir Čilė, ir Jugo kelionė, ir Indonezija, ir Atlantas. Ir jau prieš Atlantą aš savo pasakiau, kad po Atlanto aš skirsiu laiką būtent šitam projektui, šitam laivui. Ir susifokusuosiu būtent šią vasarą į šitą idėją. Į šitą idėją, į kurią kelsiuosi jau, sakykime, po kokių 4 mėnesių. Planas buvo turbūt per vasarą visą šią pasistatyti, bet kadangi po Atlanto dar nerimsta banga ir esu kviečiamas į studijas, į pokalbius, interviu, žurnalai, fotosesijos, podcastai ir tas laikas tikrai labai mėtos ir plėšosi, tai manau statybos užsitęs iki spalio mėnesio ir idėja pasistatyti štai va tokį laivą per brūkšnelį studiją. Ir dabar visą vasarą turbūt bus į tai koncentruota. Faktas, aš dar sakau, esu daug kur kviečiamas, tai mano tas laisvalaikis, kurio realiai nėra. Visas laikas mano dabar persiplėšęs tiek į statybas, per brūkšnelį, į visus intervus. Tai dabar ir visą vasarą, ir manau iki spalio mėnesio, daugiau mažiau mano turinys bus būtent apie štai va šito projekto įgyvendinimą. Aš jį pasibraižiau iš karto, tik grįžęs po Nemuno kelionės namo, kadangi aš studijau architektūrą, neblogai buvau įvaldęs, nu, dabar gal truputį primiršau Revitą, tai aš iš karto pasidariau preliminarius brėžinius, 3D modelį, kaip tai gali atrodyti, kokie tai gali būti gabaritai. Ir tas projektėlis, tas laivelis visą laiką pas mane buvo kompiuterį viename, kitame, perskilęs iš hardo, kažką atsimindavau, kažką patobulindavau. Bet visus tuos 5 metus ta mintis sukosi mano galvoje. Ir kai žmonės, kartais aš kai žmonėm jau duodu tą mintį, kur aš keliausiu, jie gal galvoja, kad čia viskas įvyko labai greitai, ekspromptu, ir aš tą sugalvojau visai nesenai. Bet va, kaip pavyzdys, šitas mano plaukiantis laivas ir jo mintis visą užgimė 2018 metais. Tai man prireikė 5 metų iki kol tai po truputį tampa realybė. Tai važiuojam ir susipažinsim su mano komanda, kuri taip pat man gelbės pastatyti štai šį agregatą, plaukiantį ant vandens, turintį elektros variklius, varomą saulės energiją. Ir jo, kelionė štai va tokia prasideda. Jo, pas bjauriausias. Bet atsistatė dabar, ar dar vis laida jaučiasi, žinot? Man atsistatė po margą, bet tam gerą tik pusrakiu iki šiol. Sveiki! Jaunimas! Sveikas! Sveiki, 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 sveiki! Komanda, pažinkitės. Edgaras. Sveiki, Renaldas. Martynas. Nu ką tu čia, čia kas čia? Bolidas. Bolidas. Pilkė, ne? Va, žiūrėk, gražiai darom vieną didelę, va tokią panaši. Nu, jo, panaši. Labai panaši. Tik šitai yra, kadangi transportuosis, ar ne? Jo. Ji yra duriama per 2 vietas. A. Ir į fūrą įsideda 2 šitie šoniniai, o tas trečias ant viršos. Ai, okei. Ir įsivaizduoji fūrą pilną. Net tik. Jo. Tik. Bet kai pasako, kad va tokia nuvežam, žinai, tokio dydžio platformą, su paprasta fūra, nes pigiausia yra. Jo. Metras juk seniai. Realiai pantonai irgi lygiai taip pat irgi tada, kaip ir sakytas, trečias bus. Taip. Ir mes kviesim tiesiog per vidurį to. Jo. Rimtis. Smagu. Kiek metrų čia? Aštuoji 13,5. Tai realiai pas mus tas, kiek tas, 13,7 mes planavom. Mes kaip ir šnekėjom dar, kaip laiškia, dar pasitikslinsim. Šitą, jo. Nes jeigu žinai pjaut mums metalus, kaip ir žinai prašiai, nu tai negaliu pjaut, kol nėra oro. Jo. Nes savo mūsų suvirintoje šito klausimo biškiai. Aha. Kompetentingesnis, sakyčiau. Taip, faktas. O konkrečiai šitą platformą, tai jinai va, tai matai, skaidos į tokius sekcijus. Tai ir po to susirinka. Galas, matai, jis labai ją sustiprina. Jo. Dėl lenkimosi per o vidurį. O šita tai pas jumis, nu, realiai, tai vat bus, ta prasme, kaip kad surinkta tik be šitų sujungimų dalių. Jo. Tai vat aš tau kaip ir siunčiau tokį preliminarų lygį ir brėžinį. Jo. Ar vartėt žiūrėjo ten kažkiek jo? Vartė. Jo. Šitą ir kluodamas. Nu.
Bet taip gerai. Nu, dar pilnas. Dar įtemptas, ar ne? Jo, jo. Fainiai. Aš sakau, Aurimas, jis mėgsta vėluoti. Sakau, jis pavėluos. Sakau, į Miami pavėlavo. Nu, į Miami pavėlavau. Sakau, pavėluos. Pavėluos. Okay. Pasistengim. Dabar kaip apačia, seškėta, dedasi tas ištisinis profilis, ar ne? Jo. Tai jau mes apačioj iš karto irgi susidedame plokštelės. Aha. Tai reiškia, pasidarom, matai, tarpus iš karto. Jo. Nes tenais jau užsiveržia ir tu tenais jau nepalandžius. Jo, jo, jo. Gali, bet žinai, čia tą darom. Tai iš karto gerai pasidarai, bet visą laiką labai paprasta. Pasimatavai pontoną plus centimetrus. Jo, ir viskas. Tai žiūrėk dabar, jeigu tarkim imant vat, konkrečiai šitos platformos brėžinius, tai tada vat, pas tavi irgi bus lygiai tas pats. Taip. Tada, tai kiekviena detalė turės savo numerį. Jo, supratau. Tai jeigu okay. Yra, pavyzdžiui, vienas taip, taškas... Taip, aš taip ir supratau. Jo, jo. Tai vat jeigu atkreipsi dėmesį, yra vienas taškas vienas, taip. Čia yra vienas taškas vienas... Vienas vienas turėtų būti programė, taip užrašė. Bet vienas okay. Vienas reiškia, kad dursis vienas taškas vienas taškas vienas su vienas taškas vienas taškas du. Okei, okay. Susekančiame. Jo, čia tam, kad tiesiog medžiagingumas būtų, taip, kad taip, nebūtų taip, labai taip. Daug tokių atliekų ilgų. Tai va, ir gausit irgi, ai, pjovimo kortą mes neduosim, nes mes jums išpjausim šitos taip. Profilius. Taip. Tai jie bus... Tada su numeruoti. Šoninius reikės koreguotis. Šoninius galite koreguotis. Okay. Taip, va, kaip ir čia, pagal faktą. Jo, pagal faktą. Pats irgi tada kampu šitos sužiūrėsim, kažką galbūt gali tekti koreguoti pagal situaciją. Nu, supratau, bet jo. Gerai būtų, kad būtų visas tas bazinis pagrindas padaryto, o ko reikės papildomai jau mes patys dasidarysim. O po to, vat, kas liečia jau išmatavimus, čia kadangi biškai kitoks principas, čia dalim yra išskaidėta, bet šiaip iš principų būtų, bus vienas puslapis, okay. Vienas didelis gabalas. Kas kori jisai čia yra? 3 mm. Dabar, skaitykim, mes turim apatinę viją, pačią žodos varžiūrių, o dabar mes rinksim karkas. Sija ta aplink, ar ne? Kaip vyksta tvirtinimas prie pačios? Reikės pasižiūrėti, kas per namukas, ir tada reikės sudurti kažkokį tai projektėlį. Nes dabar negali pasakyti, kaip geriau. Šiaip paprastas variantas, tai grežia per ištisai, per visą ir su varžtai susukai. Ja. Galbūt gali tekti kažkokį lankstinį daryti ir daryti per šonus jungimą. Įdomu, kaip jisai atsistos ant tas namukas, ant šitas platformas. Nes mano mintis yra tokia, kad va, susirenkam karkasą ir tada ant jo statomės. Dabar, kad į karkasą mum ir į grindis nepatektų drėgmė iš apačios, tai noriu visą plokštumą ištiesti aliuminį, 2 mm. Ir dviem gumą. Nu kam? Šiaip, va, norvegai kaip stato, ne, jie apšildo. Tai jie ant viso šitas plokštumos, visas plokštumos deda 2 mm skardą, būtent jeigu plaukia taško, kad netaškytų iš tisinę plokštę. Ir ant kniedžių, tukšt, visas. Bet mūsų mintis yra apšiltinti. Jo. Ir gausis tas aliumas mum padaro kaip šalčio tiltą visoj plokštumoj. Tai dėl to ir yra mintis daryti gumą, kad nutraukti tą. Ne pridarys tiek daug bėdos. Ne, per plonas plokštinis. Bet nu šiaip ta prasme... aišku, ir taip galima, tarkim, bet... Palauk, jūs šildymą darysite ne ant viršaus, o tarpose. Tarpose, jo. Tai mums plokštė, jeigu virinti, reikia iš apačios tada. Iš apačios reikėtų dėti tada. Taip, tai mes dėl to ir galvojam, kad, ta prasme, sudedam ten, tarkim, fenolį arba pirą į vidų, suklojam, tada iš viršaus uždedam į pirą. Reikėtų tada daryti kažką tai tokio. O dabar dėl pakelimo jo. Ir... kai viskas jau kils su kranu. Dabar yra du variantai. Yra, tai yra prie, va čia va, po apačia. Tvirtinasi specialus kelimo į mechanizmas per profilį užsukamom kilpom. Dabar norvegai pasidarė dar vieną variantą. Kada yra anstatas, jie įleido į anstatą. Ir tas kilpas įvarė kiek tenais kokių 28 strypą. Kad kelimo taškai yra ant čia stogo. Čia padarė. Ant stogo pačią, ne? Jo, ir kelimo taškai ant stogo. Privalumas toks, nereikia traverso. To kelimo tų šitų metalų. Jo, traverso, jo. Kad negniuždytų stogo. Jo. Nes šiaip užtenka patogu. Balkius tarpusavį įdėti. Taip.
patogu. O šiaip, jeigu bet, iš čia kilnuojant, reikia traversų. Bet konstrukcijos, nu, aišku, ten pas jos yra metalo, tas visas... Nu, korpusas. Bet čia turi būti balkis. Jisai nuimamas yra, bet turi normalus balkis, kuris apimtų vieną, nu, keturis, vat, sakykime. Bent keturis, nes, nu, ant dviejų, kelimo taškas, taip, kad... Yeah. Jūsų objektas vis tiek svers kokie 11-12 tonų. Kažkur tvirtinti vandens talpas, mes galvojom, žinai, jas daryti čia po apačią konstrukciją per visą ilgį. Iš praktikos darote, ar čia mes grinai eksperimentuosime, ar yra... Eksperimentuosit, mes neturim standartinio sprendimo tokio. Bet, nu, viskas yra galima, tik tais, nu, kaip sakyti, tvirtinimo taškus nusimatyti ir kas tai per daiktas. Plius, jeigu jisai pailgas irgi, turi turėti, nu, irgi atskirimus, kad tas vanduo net ir užkuotų. Tai jo, mes šitą apsitarėm, o kol važiavom pas jūs, tai... Nes mes ir galvojom per čia tik reikia pasivertinti, žinai, tai prieki visi trys pontonai vienam lygmenį, gale truputį trumpesnis, ne, aš kaip suprantu. Jo, gale bus tenais varikliui pasikabinti, tokie galbūt atsimeni, gal praeitą kartą matėjai. Jo. Tai vat jisai šiek tiek prasitėse ir dėl to reikia tą galinę būdurą atitraukti šiek tiek vidurinį įlį, tam, kad jisai būtų galima primontuoti. Čia biški kitokia konfiguracija. Ši čia užsidės du, tai dėl to yra tik vienas plūduras nuimtas. Aha. Pas tave dar pasižiūrėsim tenais, kaip tenais, kaip ten turėtų būti. Jo. Nes aš šiandien kaip tik susitiksiu dėl variklių. Ir jo, bet pakaibinimo ir panašiai viso akumuliatorių ir kitų dalykų. Vairavimo linų ir taip toliau, jo. Jo, turbūt, kad nedėsim linų, o hidrauliką viskas. Hidrauliką dėsit. Jeigu dėsit, tada hidrauliką irgi bandy, gal, nežinau, bandysiu gal irgi tada prisiminti tau parašyti šitą dalyką, bet yra dviejų tipų hidrauliniai cilindrai. Jo. Yra tas tradicinis katerio, jo. O ant mūsų transo nelabai toksai tinka, nes variklis negali atsiversti pilnai. Tai bet... Mūsų transas yra siauras, dėl to jis katerio jisai būna labai platus tas įlovys toksai. Jo. Nes yra ta tokia, nu, kaip sakykime, gale ta vieta, žinai. O pas mumis jisai negali būti platus, nes jis tada stabdys tas rautą, jis yra siauras, dėl to hidraulinis cilindras yra... Vadinamas, nebesimenu, kaip tas pavadinimas tiksliai yra. Nežinau. Bet esu užsirašęs tavo atsivysiu šitą variantą. Okay. Tai ten jisai yra tiesiog įsimontuojamas, yra paraleliai. Tai prasme, truputuką kitoks įmontavimo principas yra. Tai va, reikaliukai vyksta ir šitą pusę dalykų aš jau principe derinau ir prieš Atlantą gerokai, ir per Atlantą. O visus šitus namuko, preliminarus namuko brėžinius susibražiau jau po pirmo susitikimo su Arūno. Nemune, aš kai grįžau į Lietuvą, iš karto man pirmas darbas buvo įsijungti Revitą, pasidaryti preliminarius brėžinius ir jau po truputį gvildenti šitą idėją. Tai po 5 metų, here we are, pagaliau bus galima gyventi ant vandens. Čianais visi šitoj patalpoj, šitoj studijoje gims mano ateities projektai, idėjos ir čia praleisiu labai daug laiko. Tai jos reikės irgi pagal tą brėžinį pasidaryti detalės iš jų, nes jų mes greičiausiai dar pagalvosim, ar eis supjauti ar ne, nes kartais reikia pasitrumpinti tam tikrus jo. Jo, nes jo, kadangi tas pontonas vat, yra šiek tiek, kadangi jis tampas dėl šalčio šilumos, kartais gali, kad turint ilgą eilę, taip kaip pas jumis bus, jeigu startuoji, šitoj vietoj, kad insertas būtų pailgos skylės gale, jisai keliaujant per visą ilgį, tiesiog ta pozicija visai keliauja jinai ir galiausiai gali patapti, kad varžto nebeisisukti. Tai dėl to kartais reikia jį pasižiūrėti, ta prasme, ar tai nusimti, ar užsidėti, pasitrūkinti kurias. Geriau susidėlioti tą. Susidėlioti plūdurus. Sudės visus tuos ir matysit, kur atitinka, reikia atpjauti, ar viskas. Bet atpjovimas yra į trumpesnę pusę. Tai nuo to, ką mes tada duosim jum galbūt reikės pasitrumpinti. Ir gešnių detalių nebus. Malonu, ant ryšio. Davai, visi tik čia. Turim tą, visi rašysim. Jo, pasidėlinsim. Visą tada? Iki.
Tai va, tokie reikaliukai. Daug dalykų. Belė kiek. Bet gerai, kad yra komanda. Gerai, kad kai kurie va, bičiuliai pagelbės man. Ir prasidės greitai pantonų surinkimas. Paskui, sakykime, visos statybos bus etapais. Tai stengsiuos tą fiksuoti. Pagrindas tai vis tiek bus filmavimas kaip ir kasdieną, plius minus, ir paskui toks apibendrinimas ir vienas video per savaitę, ir vienas video per savaitę, ir vienas video per savaitę. Ir mes ambicingai stengiamės šitą laivą padaryti per vasarą. Jo, daug metų svajojau apie tai ir tiesiog dabar viskas galiausiai taip sukrito, kad jau galiu imtis šito projekto, šitos idėjos. Tai jo, turbūt visas etapas bus dabar pradžiai, tai yra angaras, palapinė taip vadinama, pasistatyti, tada pantonai visas surinkimas, profiliai, tada visas karkasas, šiltinimas. Šiaip iš tiesų principė kaip ir būtų kaip ir standartinė statyba, tik tai yra ne ant pamatų, ne ant žemės, o ant pantonų, ant plaukiančių pantonų. Tai va tokie tik tais niuansai. Visa kita, paskui kas liesis, gal bus va elektra bus biški kitaip, nes sistema turbūt gausis iš 12 inverterių ar iš 24 inverterių. Ir tada į 220, tai elektros dalykai truputį keisis, nes viskas bus saulės paneliam, visa energija bus grinai iš saulės, aišku, kadangi paskui elektrą pompuosiu ir jungsiasi nuo Kauno jachtklubo, tai žiemos resursai bus tenais labiau naudojami, jau nebeišeis išnaudoti saulės panelių, o vasaro taip. Taip bus saulutė pajungta. Tai toksai įdomesnis projektas ir dabar daug dalykų. Tik tai tai, kad bėda tokia, aš biškį išsitaškęs esu, kur yra taškelį, ten yra užimtos dienos. Tai principė, tai jo, iki rūpjūčio viskas yra beveik užbukinta. Ir į dieną po 2-3 kažkur važiavimus, mytus, susitikimus, tai reikės kiek spėti, kiek prisidėti prie statybų ir pagelbėti vyrukams, reiks suspėti. Ir dar vloginimas, šiaip vloginimą pasilgau, tai vėl montuot, dalintis įspūdžiais, tai tas man buvo fainai, to neturėjau tokių galimybių Atlante, dabar turiu vėl galimybės, kaip ir, nors iš kitos pusės, dabar juokiamės su bičiuliais, kad mano mityba ir mano miegas yra skurdesnis negu buvo Atlante. Aš Atlante miegodavau buvo 5-6 valandas ir pilnai maitindavausi. Dabar čia nais miegas po 4 valandas ir maistas labai skurdus, po kelis sumuštinius dešrainius per dieną ir viskas. Aš nespėjau pavalgyti pusryčių. Ir toks gaunasi atsikeli, tušiukas ir leki kažkur gatvėj pavalgai, degalinį ir negerai, reikia tvarkytis režimo. Arba tiesiog atsisakyti renginių, taip dabar jau kas jau skambina, kas jau nori kažkur, kažką mane kviečia, iš karto sakau, žiema, viskas, žiema, arba kiti metai, jau out. Iš kitos pusės tie, kurie bukinosi laiką, tuo metu, kai aš dar reklavau Atlantų, tai buvo jie patys pirmieji, pas kuriuos atvykau, su kuriais pašnekėjau. Kaip pavyzdžiui, nepatogius klausimus mes su Rolandu jau susiderinom Atlantę. Nes negaliu sakyti, kad vidury, bet taip maždaug likus dar kokiom 6 savaitėm iki finišo. Kai jisai buvo į Japoniją, atrodo, tai jisai man parašė, sako, ar birželio. Jo, ar gegužės 17, okei, tau. Jo, sako, gerai. Tai jo, ta prasme, kas rašė Atlantę, tai su tais ir susiderino pirmieji. O dabar jau kas rašo, tai viskas jau arba atšaukiu, arba aš jūsų keliu kitus metus, tai jo, tai toksai, nes nublemačkė, jaučiu, kad labai mane taško į kairį dešinę.
visi ir jau pačiam savo nebėra laiko, o statybos man šitos bus žiauriai įdomu. Ir vis tiek tokia nelabai pačiupinta sfera, tai patirtys, klaidos ir toksai jo bus įdomesnis gyvenimas ant vandens.